Labas, aš esu Karolina ir šiandien išbandysime Jessie Curl. Jessie Curl yra amerikiečių brandas, amerikietės moters brandas tiksliau, baltaodės, kuri bekurdama savo produktus labai atsižvelgia į plonų plaukų savininkės ir dauguma produktų yra būtent plonų plaukų savininkėms. Įkurtas dar 2002 metais, tai yra prieš 22 metus ir išduosiu paslaptį, kad šis brandas buvo vienas iš pirmųjų, kurį atsivežėm į Lietuvą. Kadangi Jessie Curl prekiaujame nuo pat pradžių, tai turbūt nesunku suprasti, kad tai yra laiko patikrintas prekės ženklas ir jūsų mėgstamas bei dažnai perkamas. Taigi, šį kartą po plaukų plovimo naudosiu kaukę, nors turiu ir kondicionierių. Ir jis yra lengvesnis bei mažiau intensyvus ir turi šiek tiek proteinų, kaukė jų neturi. Taip darau todėl, kad vietoj nenuplaunamą kondicionierių šį kartą naudosiu šitą nuplaunamą kondicionierių, kuris gali būti naudojamas dviejais būdais. Ir tiesiog šitaip panaudosiu abu produktus vienu metu. Gamintojas sako, kad šita kaukė yra gilaus drėkinimo ir dažniausiai aš ją ir naudoju taip, tačiau net ir palaikius 5 minutės užtenka. Taip, kaukė yra tiršta, visiškai nekrenta. Visada savo pasilengvinsite reikalus, jeigu aplikuosite produktus ant labai šlapių plaukų. Dedu dar šiek tiek, kad visi plaukai būtų vienodai padengti kaukę. Jeigu turite laiko, kaukę šitaip ir dar geriausia šiltai palaikykite kokių 20 minučių, bet jeigu neturite laiko, užteks ir 5 minučių, jinai spės tikrai suveikti. Nors gamintojas rekomenduoja laikyti 30-60 minučių, bet aš iš patirties galiu pasakyti, kad 20-30 minučių yra tikrai pakankamas laiko tarpas. Žinoma, jeigu jūsų plaukai yra labai sausi, jūs galite laikyti ir valandą. Išsiskalavau plaukus ir kaip nenuplaunamą kondicionierių naudosiu Touché kondicionierių. Jį galima naudoti dviem būdais. Ir kaip paliekama, ir kaip nuplaunama kondicionierių. Pas mane mažas buteliukas, todėl kad aš turiu labai visko daug, dėl to stengiuosi viską mažesniais kiekiais. Šitas kondicionierius yra lengvesnis, tačiau irgi gana tvirtas ir nekrenta. Po Touché kondicionieriaus naudosiu Confident Coils kremą. Jis yra plaukų formavimo kremas, bet iš tikrųjų jį galima naudoti ir vietoj nenuplaunamo kondicionieriaus. Šį kartą aš viską susidėsiu vienu metu ir tikiuosi, kad nesugadinsiu savo šukuosenos. Kremo daug nedėsiu, jis tai kaip matot gana skystas. Kremas yra lengvas ir nesudaro kęs, bet vis tiek nenoriu jo padauginti, nes dėsiu dar daugiau priemonių. Po Confident Coils naudosiu Rockin' Ringlets losioną. Šitas losionas yra tikrai labai skystas, todėl pasiruoškit, daug nespauskit, jisai išbėgs labai greitai. Iš pradžių gali būti truputį sunku suprasti, kiek jo dėti ir kaip su juo dirbti, tačiau eigoje tikrai palengvės. Jis yra linų sėmenų pagrindu, todėl toks skystas ir jisai sukuria cast ir labai gerą cast netgi. Aš jį labai dažnai mėgstu sluoksniuoti ir miksuoti su kitais geliais arba kremais. Jisai puikiai draugauja su bet kuo iš tikrųjų. Prieš naudojimą šitą buteliuką reikėtų suplakti, nes jisai kartais mėgsta susisluoksniuoti.
Matot, priemonė tikrai yra skysta. Aš net bijau versti. Na, žodžiu, teka. Šitą losioną galima nebijoti padauginti, jisai visiškai neapsunkina, tikrai labai lengvas. Todėl aš pilu tiek, kiek man atrodo reikalinga ir nesuku galvos, ar apsunkins ar ne. Kadangi Rockin' Ringlets gana greitai sukuria cast, skubu formuoti plaukus. Formavimą užbaigsiu purškiamų losjonų Gelabration Spray. Pirmiausia, jo purkšiu į delnus, patrinsiu ir tuomet įgniaužysiu į savo garbanas. Losjonas yra tikrai skystas. Šiek tiek šviesesnis nei Rockin' Ringlets. Ir jisai tikrai taip pat skirtas labai ploniems plaukams, bangoms, toms, kurios bijo apsunkinti plauką. Šitas yra pats geriausias. Dedu dar šiek tiek, kad matytumėt kiekius. Nu ir dar biškį. Na ir dabar suformuotas garbanas nusausinu mikropluošto rankšluosčiu. Kodėl mikropluošto jūs jau turbūt žinot, bet jisai tiesiog sugeria tiek drėgmės, kiek reikia ir nepašiaušia plaukų. Tai visa jo esmė yra tokia. Ir mano netgi draugės, kurios neturi garbanų, tokius naudoja ir neatsidžiaugia ir dovanoja kitoms. Kadangi negaliu pasigirti labai išraiškingomis garbanomis, nors ir norėčiau, ir man reikia, kad formavimo priemonė užfiksuotų gerai, o ant rankšluosčio vis dar lieka šiek tiek formavimo priemonės, tai kad tą kompensuočiau, visada dedu ant viršaus dar šiek tiek formavimo priemonės, kad tiesiog neprarastų plaukai fiksacijos. Plaukai pagaliau sausi ir yra šiek tiek cast. Nors tas cast ir nėra didelis. Nėra jis didelis todėl, kad aš dėjau labai daug drėkinančių priemonių, tai yra ir nenuplaunamo kondicionierių, ir kremo formavimui, ir tuomet dar 2 formavimo priemonės, tai žodžiu, labai daug buvo ant viršaus. Nors ir vis tiek man cast susidarė, tačiau jis nėra toks didelis. Todėl formavimo priemonėms tiesiog buvo šiek tiek sunkiau veikti. Plaukai, kuo jie daugiau yra pridrėkinti, tuo formavimo priemonė sunkiau sudaro cast. Tai tiesiog parodymo tikslais jums viską rodžiau ir viską dėjau, bet tiek tikrai dėti nebūtina. Kaip matote, išsigniaužiau plaukus. Jie yra minkšti, elastingi, plaukai išplauti, tikrai ta riebalinė galva buvo stipri ir kondicionierius ją sutvarkė. O dabar į aptarimą. Taigi aptarimas. Pas save turiu šampūną, šičia, ir plaunantį kondicionierių. Kuo jie skiriasi? Šampūnas yra šiek tiek tirštesnis, nors iš skystesnių. Jisai šiek tiek daugiau putoja, drėkina, na ir kaip visi kiti šampūnai tiesiog veikia panašiai. Jį galite rinktis iš tikrųjų bet kada, jisai neišsausina, tik tai mažiau drėkina nei šis kondicionierius. Aš jį šiaip mėgstu, jis yra gana universalus, kai tuo tarpu kiti šampūnai galbūt galėtų būti per sunkus, tai šis toks nebus. Kondicionierius tuo tarpu yra labai skystas, mažai putoja, jis labai tausoja plauką, labai daug drėkina. Kada naudoti geriau šį kondicionierių, tai tuomet, kai jaučiate, kad jūsų plaukai yra labai sausi, arba kaip pavyzdžiui vasarą, tarkim, dažnai plaunate plaukus po ežero, tai tuomet rekomenduočiau naudoti šį, todėl kad jisai neišsausina ir jūs galite plauti nors ir kiekvieną dieną. Taip pat rekomenduojama jį kartais naudoti ir šaltų orų, ypač jeigu ofise veikia kondicionieriai, įvairūs šildytuvai. Plaunant plaukus šiuo kondicionieriumi, žinoma, reikia labiau padirbti pirštais ir daugiau pamasažuoti galvos odą. Jessie Curl taip pat pasižymi savo bekvapiais variantais, kuriuos ypač mielai renkasi vyrai ir žinoma moteris, kurios yra jautrios. Taip pat galite rinktis iš 2 kvapų – tropikų ir citrinų levandų. Štai ir mano rankose Deep Conditioning kaukė ir
Touché kondicionierius. Kaukė, kaip matėt, yra gana skalsi, skirta giliam drėkinimui. Kondicionierių aš renkuosi tada, kai man nereikia tiek daug drėgmės, noriu greičiau, lengviau ir paprasčiau šiek tiek. Jis yra skystesnis, turi šiek tiek proteinų, toks universalus, nes galima jį naudoti ir kaip nenuplaunamą kondicionierių. Šią kaukę renkuosi tada, kai mano plaukai būna išsausėję, kai jie pavargę, kai jaučiu, kad jiems tiesiog reikia daugiau drėgmės, tai imu šito. Jeigu jūsų plaukai yra labai stori, tuomet rekomenduočiau rinktis šitą kaukę, o šį kondicionierių nebent kaip nenuplaunamą naudoti. O jeigu jūsų plaukai yra labai ploni, tuomet, aišku, atvirkščiai, rinkitės šį kondicionierių, o šią kaukę pamirškit. Bet jeigu jūsų plaukai yra vidutinio plonumo arba vidutinio storumo, jums puikiai tiks abi šios priemonės. Kalbant apie formavimo priemonės, aš naudoju visas 3. Jums, aišku, tiek nereikia naudoti, nebent, aišku, labai norit, tai viską galite naudoti, bet nėra būtina. Pirmiausia, aš naudoju Confident Coils. Jis yra kremas, lengvas, nesuteikia kęst, labiau drėkina. Ir netgi sakyčiau, jo galima pakeisti nenuplaunamą kondicionierių. Jis yra pati silpniausia priemonė pagal formavimą linijoje. Tuomet naudojau Rocking Ringlets locioną, kuris yra labai skystas, kaip matėt. Net galima girdėti, kaip jisai kliuksi. Jis yra pagamintas linų sienų pagrindu, turėtų suteikti stiprią fiksaciją. Pradžioje jį gali būti sunku valdyti, nes jis labai skystas ir kartais sunku suprasti, kiek jo dėti, bet tikrai labai greit suprasite. Tarp kitko, šita priemonė buvo pati pirmoji Jessie Curl išleista priemonė. Ir toliau fiksacijos užtvirtinimui aš naudojau šį locioną. Kaip matėte, purškiau į delnus ir tepiau. Man taip labiau patinka. Jis irgi yra linų sėmenų pagrindų, tiesiog šiek tiek silpnesnis už Rocking Ringlets. Jisai dar puikiai naudojamas yra atšviežinti garbanas rytais arba netgi dienos eigoje. Taigi, pagal fiksaciją šitas yra silpniausias Confident Coils, tada Gelibration Spray ir tada yra stipriausias Rocking Ringlets. Labai gaila, tačiau negaliu pasiūlyti spiraličiaus, nežinau kaip tarti, kremo. Mes jį turėjome, tačiau gamintojas įdėjo truputį alkoholio, kuris yra pačiame gale, tačiau pagal taisyklės nebegalime jo jau dėti į pardavimą, nors jis buvo tobulas ir turbūt viena iš geriausių formavimo priemonių, kokias aš esu naudojusi. Ir pačiai pabaigai pasilikau Ave Inspiraling purškiklį, kuris dažniausiai yra naudojamas kaip antros dienos atgaivinimo priemonė plaukų arba galima juo papurkšti dienos eigoje, paplūdimyje ar bet kur, kur jaučiate, kad jūsų plaukai sausėja. Štai apžvelgiau viską. Dar pamiršau paminėti, kad iš Jessie Curl visos priemonės yra drėkinančios, išskyrus Touché kondicionierių, kuris dar ir maitina šiek tiek. Labai ačiū, kad žiūrėjote, vertinu tikrai kiekvieną jūsų komentarą, peržiūrą ir žinutę, man tai labai svarbu. Jeigu kilo klausimų, visada galite rašyti, kontaktai bus žemiau, ar tiesiai man, ar tiesiog nauharš. Taip pat, žinoma, galite pasinaudoti mano nuolaidos kodu Curly15. Tai ačiū visiems, kas žiūrėjo, o dabar, nežinau, geros dienos ar gero apsipirkimo.